Savaitgalį Molėtuose praūžė Lietuvos moterų krepšinio lygos žvaigždžių diena, kurioje netrūko įspūdingų akimirkų sekmadienio popietę Molėtų sporto centre susirinkusiems krepšinio aistruoliams. Šventę Molėtuose pradėjo snaiperių konkursas. Trečią kartą LMKL snaiperės titulą iškovojo Utenos gynėja Ela Briedytė, finale surinkusi 21 tašką ir aplenkusi Kauno rajono sirenų žaidėją Ievą Stankevičiūtę. Trečią kartą tapusi LMKL snaiperė, Briedytė pasivijo tiek pat kartų šį titulą iškovojusią Rimą Valentinę. Pirmą kartą LMKL žvaigždžių dienos šventėje vykusime tolimo metimo iš aikštės vidurio konkurse triumfavo moterys 4-1 nugalėjusios Ežerūno kario komandos vyrus. Abi komandos nuo aikštės vidurio metė po du kartus. Pirmajame rate LMKL krepšininkės pataikė 4 kartus, molėtiškiai nesykio. Taiklios buvo Vita Kuktienė, Lidija Panasiuk, Monika Aleksaitė ir Inesa Visgaudaitė. Antrajame rate vienintelį kartą taiklus buvo Ežerūno kario žaidėjas Eimantas Narušis. Tačiau galutinė pergalė vis tiek šventė LMKL krepšininkės. Aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi ir man tai labai, mums didelė labai pagarba ir įvertimas, kad savo laiką surado ir Arvidas Sabonis. Ir tiek pats Sergejus Jovaiša ar kiti žmonės, LKL treneriai, LKL vadovai. Ir jie negalėjo savo laiko, jie iš tikrųjų mums šią dieną leido pasijusti žvaigždėmis. Be galo džiaugiuosi, kad moterų lyga kiekvienais metais ieško miestelio, kur galėtumėm padaryti šventę. Ir aš labai džiaugiuosi, kad miesto žmonės plojo, visi laimingi, nebuvo traumų. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi ir kad net mažose miesteliuose žmonės sugeba rasti rėmėjų, rasti noro, kviesti moterų krepšinio lygą. LMKL žvaigždžių dienoje paskelbto šio sezono Miss Krepšinis. Krepšinio sirgalių sprendimu ją tapo 1,91 cm ūgio Vilniaus kibirkšties tichės iki žaidėja Vita Žilinskaitė. Už ją interneto svetainėse balsavo 2443 žmonės. Rinkimuose jį pirmavo nuo pirmosios dienos. Ką tau reiškia šis apdovanojimas? Iš tikrųjų labai smagu, bet Miss Krepšinis tai, mano pirmiausia, yra krepšinis, o ne grožis. Ir grožis tai tiesiog duotas gamtos, o krepšinį reikia pasiekti savo jėgom, todėl manau, kad šis titulas tiesiog, aišku, labai smagu, bet daugiau reikštų, jeigu kažką krepšinėje pasiekčiau. LMKL žvaigždžių dienos krepšinio rungtynėse Lietuvos krepšinio lygos vyrų komanda paskutinėmis sekundėmis 61-60 palaužė LMKL žvaigždžių rinktinę. Naudingiausių vyrų komandos žaidėjo pripažintas Kauno Baltų krepšinio klubo direktorius Sergejus Jovaiša. Jis džiaugiasi, kad gali prisidėti prie moterų krepšinio populiarinimo Lietuvoje. Tikrai krepšinio šventė, na, visada šventė ir lietuvių įaugė į širdį tas krepšinis. Ir manau, kad tai, kad Molėtuose šiandien gausų žiūrovai išvydo tokį šou, pakankamai rimtą šou, tikrai paliksėm įspūdį. LKL žvaigždžių ekipos vyriausiasis treneris Kęstutis Kemzūra neslėpė, kad Sergejaus puikiam žaidimui įtakos turėjo jų tarpusavio rimtas pokalbis prieš rungtynes. Nelabiausiai Sergejus Jovaiša šiandieną spindėjo aikštėje ir jis buvo kažkaip kitaip motyvuotas, galbūt kažkoks bonusas jam buvo pažadėtas. Taip, mes šiandien tiksliau prieš kelias dienas aš labai rimtai kalbėjausi su Sergejumi ir nuteikiau į šio mokinį. Moterų komandoje naudingiausio žaidėja paskelbta Vilniaus kibirkšties tichės iki puolėja Kristina Vengrytė, kurią toks sprendimas maloniai nustebino. O ką pačiom krepšininkėm panašių šventės duoda? Ką žinau, gal truputėlį atsipalaiduot nuo tų įtemptų visokių rungtynių, kurių labai daug ir šiaip pasijaus kažkaip kitaip, gal truputėlį ne, be įtampos. Ar nustebino tas sprendimas, o gavot naudingiausios apdovanojimą? Jo, šiaip nustebino, nesijaučiu, kodėl mane čia išrinko ir nežinau, nesijaučiu, kad galėjo šiaip visom duoti kažkokį mažiuką apdovanojimą, nerinkt vienos. Tomas Romanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus, Molėtai.